Važiuoja. Kamuza, Max, tau pagarba, tavęs paklausyčiau čia, bet dabar ne vieta. Tau parodys, kad finalas tau čia neatranka. Bet šiaip aš pats patek norėčiau pats. Matau, kad šansų neturiu, nes stoviu prieš vieną MC kepurių, kurie turi daug bet back hack hatų. Galėčiau susipys, bet tu nematytum tarptų tetų dėdžių, kurie kimarintų, kalbėtų, kad aš būčiau tarptų ėdžių ir sėdžiu tarp godžių visų brolių. Tu pats pamatysi, kad laimėti noriu, bet vičiųjų šansų nėra. Mano era baigės nebekrenta snaigės ir pokui skaidrės, kurių aš nežiūriu, seniai jų nevartau. Aš tave matau finaliai, tu pas matai brolau. Aš užmetu daug daugiau flow ant stylo, pats pamatysi, kad tai nukrito ant tavo stigmos. Seniai pagarba, bet dabar tavo raundas, tad... Ok, šo, 45 sekundės kamuzai, važiuoja. Duokit laiko, laikas bėga ir jeigu ką, tai šiandien aš būsiu tiesiog žmogėdis, tiesiog suvalgysiu tave ir tavo tą žmogieną ir jeigu ką, tai po to man jai bus savijauta baisiai jahujena kiekvieną dieną ir jeigu ką, tai aš esu iš šito nebūnu mielas ir jeigu ką, tai gal aš biški šiek tiek parinos, bet jeigu ką, tai po liubomu vertinu aš pagarbą tavo į mano pusę ir jeigu tu uždusi, tai patikėk, afterį būsiu aš tas kurts tūsą ir jeigu ką, tai man reikia dar pliuso, nes atvarys čia mano hebra ir nuneš tave į rūsį, jeigu nepatinka, gali neklausyti iš viso. Bet mane tavo friseniai užpiso, todėl atėjo mano laikas, manęs tu klausysi. Ir jeigu ką, tai palaikykit geriau mane visi. Man nereikia tų sekundžių jūsų, ir jeigu ką, tai pagrindinis reperis šiantusė. Okay, kamuza. Gerai, turim dar vieną raundą. Šo pasiruošęs, 45 sekundės, važiuojam. Kas čia pagrindinis, kol rūkau suktinį, aš matau, seniai matau, aš viską, aš matau, kas ant flow ir tamsos blizga, nublizginsiu, aš tave nevizginsiu, uodega ne finale, ne kare mano minčių. Tu neliksi tarp mano trijų raidžių, tave pasiūs namos, seniai norėčiau patikėk, bet aš kaip pats savim tikėčiau, tai tikrai galėčiau tave numest ir tavęs nekest, man nereikia bandyti tave pernešt. Seniai, esi mainstreamas, esi bakūras, seniai prie skrimo, galėtum net nebūti, nes ir taip visiem įdomus, ir taip aktualus, ir taip relatable paliubom. Seniai paklausau, seniai nematau, daugiau tame esmės, nes man niekas nepadės, jei net visi iširdėt. Jie to nepastebės iki galo. Ir seniai, norėčiau stajam būti finale, bet šitos svajonės jos nerealios. Okay. Šo, ačiū. 45 sekundės kamuzos atsakymui. Pabandysiu su tavim nebūti grūbus, todėl kad šiandien aš būsiu patogus kaip tavo rūbai. Ir jeigu ką prieš tave šiandien stovi dievas čia freestylo, jeigu nepatinka nusius laišką į emailą. O jeigu ką, tai šitam scenoj aš čia karaliauju, tai ramiai sau kapuoju ir nekiek nedėjoju, nes aš lepuoju ant bet kokio flow. Ir jeigu kas netaip, tai hebra, sorry, aš atsiprašau, bet jeigu ką pataikyti galiu lengvai ant bito. Ir jeigu nepatinka, tu į mane mes kiplytą. O jeigu tau patinka, tai gali nespausti laiko, man patinka kiekviena merga su džempu naikas. Todėl visiems čia linkėjimai iš viso, jeigu jūs kaip ir mane seniai užpiso, tie visi nauji reperiai ir noris jų oldschoolo, prašau užksuk į mano šulę. Ar dar reikia jums vieno punchline'o? Galiu pasakyt, kad ramiai čia šoko ant šito beslaino, dėkui viperiui už bytą ir jeigu ką, aš manau gražiai čia buvo pasakyta.